Sveiki, bičiuliai. Šiandien trumpame filmuke matysite, kaip dažau voblerius. Tai vat, pirmas mano bandymas. Nežinau, kaip gausis. Tai vat, likt kartu ir kažką nutepliuosim, numaliavosim. Turim tokį paprastą crankbaitą, 5,5 cm ilgis jo, gramų nežinau kiek, na kažkiek sveria, ar ne, tai su tarškučiu, su dviem netgi tarškučiais, taraškučiais vidui. Tai pirmiausia, ką padarysim su juo, tai apžiūrėsim, ar nėra vat, persiūlės kažkokių plastiko liejimo, nežinau, broko ar panašiai, jeigu ir yra. Na, matau, čia viskas kaip ir normaliai. Liežuvis irgi normaliai sulietas. Tai vat, apžiūrim, nusipjaustum arba nuskutam su švitriniu popieriu. Ir jeigu viskas tvarkoja, dabar užsitėsiu ant liežuvėlio. Ant liežuvio užsidėsiu vat, štai tokios izoliacijos. Ir ta izoliacija saugos nuo dažų, kad nenudažyčiau pačio liežuvėlio. Tai nes noriu, kad liežuvėlis būtų ne, tiesiog peršviečiamas. Tai vat, ir ką, dedam ant staklyčių. Čia staklės tokios vadinamas, nežinau, trečia ranka, pagalbinė ranka, šiaip naudojama litavimui. Bandysiu šiaip, kas dažo voblerius, tai ne, tikrai neblogas dalykas. Gali pasukti, paversti ir panašiai. Tai vat. Gerai, ką, užsiklijuoju liežuvį ir nusidažau pirmą sluoksnį baltai. Naudosiu štai tokius dažus, jau įsipyliau į purkštuvą. Matot, ten giliai ir dabar purkšim baltą sluoksnį. Naudosiu keturias spalvas, nu, be baltos. Salotinė, geltona, tamsi žalia ir raudona. Tai su geltona ir raudona reikės susimaišyti oranžinę papilėpties voblerio apačia. Tada viršus bus tamsi žalios spalvos, perintis į žalę. Ir kunelis, manau, bus geltonas. Tai vat, maišom, dažom, bandom.
padaryti kažkokį, nežinau, raštą galbūt, kūnelio. Ir tam prireiks, na, šabloną. Taip, išsipjau šabloną tokį, nežinau, panašų į... į rūtą šakelę. Tai bus tikrai, nežinau, lietuviškas toksai vobleris. Ir šitą rūtą šakelę turėtų atsidurti, vat, štai taip ant šono. Tai vat, pabandysiu nupirkšti ir turėtų visai neblogai gautis. Nekvėpuojam ir davai. Visai nieko. Liko padaryti paskutinį žingsnelį, tai priklijuoti su moment klijais akytės iš vienos ir iš kitos pusės. Uždedu klijų. Čiukšt. Ir uždedu akytę. Visam reikalui geriausia gal pinzetą turėti, bet aš pinzetą turiu iš tikrųjų, bet labai tingiu traukti. Bus gerai radata. Pastumdai, kad išsicentruotų. Ir prašau. Aišku, yra tų akių pirkti visokiausių ir kitokių. Šitas akis pas mane atsirado kartu su vobleriais. Gamintojas atsintė. Ne gamintas, platintas, taip sakykim. Tai vat ir... Gali savas pasidaryti iš to pačio, kaip pasakyti, dažo, nusidažyti kaip reikia. Bet čia tos, kaip pasakyti, yra valdiškas uždėsiu. Valdiškas. Nu ir ką, liko palaukti, kol sustings akis, nuimsim nuo liežuvio izoliaciją ir kišim visą vobleriuką po, na, į dervą ir tada po UV lempą, kad tas, na, ta derva, sakykim taip, jinai... Nu, padarytų tokį sluoksnį, baigimai. Kaip lakas gausis kažkas tokia. Tai va, nes dažai yra vandens pagrindo, jeigu aš dabar mėsiu voblerį į vandenį, tai tiesiog jis nusiplaus. Va, štai šitaip atrodo užbaigtas masaliukas. Kreng beitas, 5,5 cm, nors svoris, nežinau, kokie keletas gramų, nedaug. Tai vat. Uždėjau kablius. Ir kadangi dabar esam prie upės, tai galim pasižiūrėti, kaip jis, na, dirba vandenį. Bet dirba tai tikrai gerai.
Tai va, tiek pastebėjimų su šito voblerio. Na ką, laukit kitų dažymo video. Nežinau, dabar kitą kartą ar voblerius darysiu, ar blizgutės. Galite, nežinau, parašyti komentaruose. Jeigu turite kažkokių, nežinau, pastebėjimų arba pasiūlymų, irgi galite palikti komentarą apačioje po šito video. Na ir pabandysiu juos atsižvelgti. Tai va, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.